Jira prie dropa. Jie pušina man. Ten šaudė. Visi dropa. Va, matau du vieną. Vienas. Du. Vienas dešimt dievų įsivėti. O, toksikas kada. Nebėra. Toksikas. Fak, nušiau. Pėdat? Visam kričiu. Vienas nešiau. Bėga. Pėdat ar nesėdat? Sėd. Ne, nėra laiko. Važiuoju. Jie mus mato, mes jau. What? What? Kas čia buvo? Lol. Nušovė. Tarkiai priešais